very warm introduction. Taigi labai ačiū už tai, kad mane pristatėte. Sveikinuosi su jumis iš Pasaulio sveikatos organizacijos Europos regiono biuro. Mes labai džiaugiamės galėdami šiandieną su jumis kalbėtis apie tam tikras PSO Europos biuro veiklas, taip pat vykdomas Lietuvoje be kitako, bei kitose mūsų regiono šalyse. Aš esu programos vadovas fiziniai veiklai ir nutukimui. Mes dirbame 53 valstybėse narėse, ES šalyse, buvusiose Sovietų Sąjungos šalyse, Pietų Europos ir kai kuriuose Centrinės Azijos šalyse. Taigi, PSO regioniame Europos biure turime komandą, kuri dirba su neužkrečiomis ligomis, kardio ir kvepavimo sistemos ligomis, plaučių ligomis ir taip pat užsimame jų prevenciją, skatiname sveiką gyvenseną ir judėjimą. Ir šis komanda yra įsikūrusi Maskvoje. Ir aš kaip tik šiandieną su jumis kalbu iš Maskvos biuro. Aš norėčiau aptarti fizinės veiklos skatinimo veiklą, kurią užsiimame regione ir pateiksime duomenų. Taigi mums labai svarbu kalbėti apie fizinę veiklą, kadangi fizinis neveiklumas yra rizikos faktorius įvairioms ligoms, kurias pastebime mūsų regione. Kaip matote, situacija yra gana skirtinga, kaip paplitęs tas fizinis neaktyvumas. Ir mūsų regione šalių netitinkančių PSO rekomendacijas yra, paplitimas yra skirtingas nuo 2 iki 50 kelių procentų. Ir kalbant apie vaikus ir paauglius, taip pat tas netitikimas yra labai skirtingai pasiskirstęs šalyse. Todėl PSO nori dirbti su įvairiomis šalimis, kad tas netitikimas sumažėtų ir kad padidėtų fizinis aktyvumas. Dabar pažvelkime į šalių duomenis. Pavyzdžiui, vaikų nutukimo stebėjimo iniciatyva yra viena iš mūsų vykdomų iniciatyvų ir mes esame surinkę patikimus duomenis, juos renkame nuosekliai. Labai džiaugiuosi, kad Lietuva taip pat prisijungė nuo pat pradžių prie šios iniciatyvos. Jie prisijungė labai anksti ir bendradarbiavimas tikrai su mūsų komanda yra puiki. Bendradarbiavome su daktare Petrauskienė ir visą laiką reguliariai renkame duomenis ir nagrinėjame, kiek procentų vaikų per dieną juda bent valandą. Kaip matote, Lietuvoje, lyginant su kitomis šalimis, situacija yra gana nebloga. Lietuva yra penktame stulpelyje. Tačiau šios duomenys galite nusikrauti iš mūsų tinklalapio, jie ten skelbiami, o naujoji ataskaita bus paskelta 2 gegužės. Savaitę. Ten bus paskelbti naujausi duomenys. Ir tada bus plačiai prieinami jie. Taigi, taip pat fizinio neveiklumo lygiai. Kiek vaikų, kokiu transportu naudoja, eidami į mokyklą. Ar jie eina, ar važiuoja, ar dviračiu važiuoja. Šie duomenys taip pat yra labai svarbus. Kodėl mes dirbame ir pagal kokias sistemas dirbame. Mes turime PSO Europos regiono fizinio aktyvumo strategiją iki 2025 metų. Taip pat turime globalų veiksmų planą. Šie dokumentai taip pat yra skelbiami mūsų tinklalapyje. Juose prašoma, kaip mes bendradarbiavome su šalimis, skatindami fizinį aktyvumą. Taip pat turime paskelbę naujas gairės skirtas jaunesniems nei 5 metų vaikams ir jų fiziniam aktyvumui, kiek jie turėtų judėti, miegoti ir praleisti sėdėdami. Taip pat naujausia gairė PSO buvo paskelbta, naujausios gairės buvo paskelbtos apie tai,
kas vyksta nacionaliniu lygiu ir kaip yra mobilizuojami įvairūs suinteresuoti asmenys siekiant tų gairių. Šių gairių siekti turi ne tik gydytojai, yra įvairiausių suinteresuotų šalių - sporto sektorius, švietimo ministerijos, įvairios kitos ministerijos, įvairūs profesionalai, visi kartu susivienyje gali efektyviau pasiekti šių gairių įgyvendinimo. Kaipgi mes veikiame, dirbame, iš tikrųjų puikiai bendradarbiaujame. Čia yra mūsų tyrėjų komanda. PSO Europos biuras turi regione tyrėjų tinklą. Jis vadinasi HEPA Europa tinklas. Jį taip pat rasite mūsų tinklalapyje. Institucijos taip pat gali prisijungti prie šio tinklo. Tiek vyriausybinės, tiek nepelno siekiančios organizacijos, kurios skatina fizinę veiklą. Taigi pasidomėkite, pasiskaitykite mūsų PSO Europos biuro tinklalapį ir pasiskaitykite apie tinkamumą tapti nariu ir kaip teikti paraišką dėl narystės. Galėsite iš tikrųjų prisijungti prie šio puikaus tinklo, kur mes puoselėme, plėtojame mokslą ir jį paverčiame praktiniais veiksmais. Taip pat Europos Sąjungoje yra fizinio veiklumo, fizinio aktyvumo kontaktinių asmenų tinklą. Jis labai naudingas suprasti, norint suprasti, ko politikai siekia ir ko jiems reikia skatinant fizinį aktyvumą. Taip pat yra įvairūs PSO bendradarbiavimo centrai. Jie dirba tiek neužkrečiamų ligų, fizinio aktyvumo ir nutukimo srityse, kurie mums atlieka tyrimus, pateikia jų rezultatus ir įrodymus, kuriais remdamiesi mes plėtojame savo veiklas. Taip pat mes stebime, kaip įgyvendinamos įvairios politikos įvairiose šalyse. Ir dauguma šalių teikia šiuos duomenis. Taip pat mes rengiame faktinę informaciją, faktų suvestinės apie šalis. Kartais labai specifinės faktinės suvestinės, kaip pavyzdžiui fizinis aktyvumas skatinamas ūkdymo ar sveikatos sektoriuje, ar sporto sektoriuje, kaip sporto sektorius prisideda prie fizinio aktyvumo skatinimo ir tikslų siekimo konkrečioje šalyje arba savo darbo vietoje. Taigi visos šios suvestinės taip pat skelbiamos mūsų tinklalapyje ir galite palyginti tokiu būdu, kaip įvairioms šalims sekasi siekti šių tikslų ir kokia yra jose situacija. Taip pat mes turime konkrečius šaliai skirtus faktų rinkinius suvestinės ir dabar mes vėlgi renkame duomenis ir greitų metu paskelbsime atnaujintas duomenų suvestinės. Taip pat, kaip jau minėjau, mes bendradarbiavome su įvairiomis suinteresuotomis šalimis. Šiandieną po valandos bus naujas webinaras skirtas aptarti, kaip skatinti fizinį aktyvumą ir sveiką mitybą urbanizuotose vietovėse. Ir mes reguliariai rengiame renginius su įvairiais partneriais, įvairiais sektoriais, kuriuose aptariame, kaip skatinti fizinį aktyvumą. Taip pat stebime ir renkame duomenis ir vertiname juos. Taip pat mes rengiame įvairius politikos skatinimo leidinius ir renginius. Pavyzdžiui, šiandieną susitiksime su miestų lygmens, miestų savivaldos atstovais merais ir aptarsime, kaip miestuose skatinti fizinį aktyvumą. Suteiksime jiems taip pat tos palaikomosios medžiagos, kuri padės jiems suinteresuotas šalis mobilizuoti, skatinant fizinį aktyvumą. Taip pat mes teikiame tiesioginę paramą, vykstame į šalis, apmokydami jų specialistus. Taip pat suteikiame informaciją koncentruotą ir nukreipiame, kaip vystyti fizinį aktyvumą. Mokome, kaip teikti žinias ir įgūdžius pirminės sveikatos priežiūros grandies specialistams, skatinant fizinį aktyvumą. Pavyzdžiui, tam tikrose šalyse, pavyzdžiui, Prancūzijoje, draudimo įmonės dabar išmoka išmokas, jeigu jų gydytojas pripažįsta,
kad dėl darbo biure žmogaus fizinis aktyvumas kenčia. Taigi labai svarbu perteikti žinias ir įgūdžius sveikatos priežiūros specialistams. Todėl mes vykstame, mokome juos, rengiame vadovus įvairius ir informaciją. Norime, kad jie pažvelgtų holistiškai, ne tik į fizinį judėjimą, bet ir į mitybą, tabako, alkoholio sunaudojimą. Taip ir mes apmokome šalių specialistus, vykdami į tą šalis, taip pat organizuojame joms skirtus seminarus. Taip pat mes domėjomės inovatyviais požiūriais, kaip įgyvendinti globalų fizinio aktyvumo veiksmų planą, tam skirtas renginys Lisabonoje, pavyzdžiui, čia matote pavyzdį iš Lisabonos, kur gydytojai eina pasivaikščioti su pacientais iš ligoninės kasdieną po 10 minučių. Tai yra simbolinis veiksmas, bet jis taip pat siunčia svarbią žinią gyventojams, kaip, koks svarbus yra fizinis aktyvumas ir kaip tai vertina ir sveikatos priežiūros specialistai. Dabar susitinkame internete, bet ir dabar labai daug sėdime ir net kai vykdavo fiziniai susitikimai, mes ilgai sėdėdavome. Todėl mes sukūrėme gairės, kaip planuoti tvarius posėdžius. Gairės tos ir rekomendacijos skelbiamos mūsų tinklalapyje. Ir kur jomis galite jūs pasinaudoti, kaip pavyzdžiui, pasinaudoti aktyviomis pertraukėlėmis ar per pietų pertrauką pajudėti. Ir taip pat per posėdžius galima ištiesti kojas, parodyti, kad mes iš tikrųjų judame ir taip praktikuojame. Ir PSO darbo gera dalis yra ta, kad mes toliau renkame įvairius įrodymus, vykdome mokslinius tyrimus, juos skelbiame, kuriuose yra pateikiami judėjimo naudos įrodymai. Taip pat mes tai paskelbėme įvairiais leidiniais, įvairiais grafikais, kuriuos galite rasti mūsų tinklalapyje. Ir tai labai svarbu, kad galima būtų parodyti, kiek fizinis aktyvumas yra vaikams yra svarbus, o šitie faktiniai dokumentai yra taip pat skelbiami mūsų tinklalapyje. Mes žinome, kad COVID-19 apribojimai kai kuriuose šalyse dar galioja, o kai kuriuose dar sustiprėjo, sugriežtėjo. Taip, jie turi įtakos fiziniam aktyvumui, tai yra labai sudėtingas dalykas, svarbu suprasti, kaip viskas keičiasi. Kai kurie žmonės turi daugiau laiko dirbdami namuose fiziškai judėti. Tuo pat metu jie praranda tą laiką, kai pavyzdžiui eina pėsčiomis į stotį ar į darbą ar į mokyklą, taigi nebejuda. Tad labai sunku suprasti, koks tikras poveikis, bendras COVID apribojimų poveikis yra mūsų judėjimui ir sveikatai. Mes raginame tikrai rinkti duomenis ir su mumis jais dalintis. Mes stengiamės suprasti COVID-19 apribojimų poveikį fiziniam judėjimui ir kaip mes galėtume prie to prisidėti. Mes savo tinklalapyje skelbiame pratimus, kuriuos galima daryti namuose, kai negali kasdien mankštintis ar mokykloje, ar sporto salėje. Ir mes turime labai daug medžiagos savo sveikatoje, savo svetainėje ir galite ją naudotis. Taigi dar kartą labai ačiū ir man tikrai labai malonu buvo šiandieną kalbėti su jumis ir noriu palinkėti jums visokeriopos sėkmės ir tikiuosi, kad mes kartu galėsime pasiekti savo bendrus tikslus. Dėkoju.